rytukas, sekmadienio rytas, geriu skaiduliukės. Aš taip laukiu tų savaitgalių, kad galėčiau ilgiau pamiegoti, bet ar man pavyksta pamiegoti? Aišku, kad ne. Arba mažylis atsikelia anksti, arba aš pati atsikeliu anksti. Tai šiandien irgi toks ankstyvas sekmadienio rytas. Išgersiu skaituliukės. Ir pusryčiauti dar man šiek tiek ankstoka ir nelabai noriu, bet šiandieną mes išvažiuojame. Tai reikia vis tiek kažką tai šiek tiek užkasti, kad vėliau neišalkčiau. Tai manau, kad pasidarysiu baltymų kokteiliuką. Free Soul, labai skanų šitie veganiški baltymai, šokolado skonio. Nu, šokolado skonio aš nelabai mėgstu baltymų. Šokoladą mėgstu, bet baltymų nelabai mėgstu šokolado skonio, bet nieko, išgersiu. Labai geri iš tikrųjų šitie Free Soul augaliniai baltymai. Skanūs, nes kiti tie augaliniai baltymai nelabai man patinka, labai sunku atrasti skanius. Tai pasidarysiu kokteiliuką, išgersiu ir važiuosime šiandieną mes su šeiminėle prie tokio ežero, kažkur tai nuo mūsų namų, nuo Northamptono važiuoti apie valandą laiko, tai išvažiuosime anksčiau ir šiandieną labai karšta diena, tai geriau anksčiau išvažiuoti, kad nebūtų taip karšta. Tai va, tai praleisime laiką, pasivaikščiosime, pažiūrėsime, kas ten gero, šiaip pirmą kartą ten važiuojame, nesame buvę. Bet kiek žiūrėjom, visai faina viečiukė, labai gražu ten. Tai pafilmuosiu šiek tiek, parodysiu ir jums. Tai va, tai išgersiu skaiduliukės, pasidarysiu kokteiliuką ir lėksime.
Labas rytukas, pirmadieniukas. Tai vakar jau vakare nieko nefilmavau. Grįžome gan vėlokai, buvome pavargę, labai karšta diena buvo, tai išvargino tie karščiai ir šiaip nemažai vaikščiojome. Tai mažylis buvo pavargęs, tai anksti nuėjau miegoti, tai ir aš ėjau anksti miegoti, pasinaudojau tą progą. Tai labai faino, žinokit, buvo prie to ežero, labai karšta buvo, labai graži gamta ir vaikams visokių ten pramogėlių, atrakcionų ir tie vandens atrakcionai ir ten suaugusiems taipogi su tomis valtelėmis paplaukioti, su banglentėmis, nežinau kaip pavadinti ten tuos. Nu labai smagu, bet aišku viskas kainuoja, už dyką nieko nėra, bet labai faina buvo. Vakar tai tokia nesąmoninga mano mityba buvo, iš tikrųjų ryte prieš išvažiuojant tik tai baltymų kokteilį išgėriau, po to papietavome turkų restorane, labai skanu buvo, tai sočiai tai pavalgiau iš tikrųjų pietus ir po to jau kai grįžome namo jau nieko nebevalgiau, vandenį tik tai gėriau ir nuėjau anksti miegoti, tai vakarienę praleidau. Tai tokia nekokia mityba buvo, sakyčiau. Tai va, tai šiandieną jau svėrimosi įsimatavimo diena, praėjo savaičiukė. Tai jau rytą atsikėlusi pasisvėriau, įsimatavau. Tai praeitą savaitę neskaičiavau kalorijų, tai buvo ir gimtadienis mano, ten ir torto valgiau, ir visokių užkandukų. O šiaip visą savaitę, sakyčiau, buvo taip normaliai. Tai vat vakar tam restorane valgiam, tai nežinau, ten kažkokių tai labai nuklydimų daug ir nebuvo. Tai svoris padidėjo šiek tiek, pakilęs, o apimtys nieko nepasikeitusios. Tai manau, kad nuo šiandienos jau reikia susiimti. Reikia jau išjudinti tą svorį, nes dabar jau ilgą laiką tas pats svoris. Čia tą mėnesį laiko net neskaičiavau tų kalorijų. Tai reikia jau susiimti nuo šiandienos ir reikia išjudinti tą svorį, siekti toliau savo tikslo, reikia numesti tą svorį, nes iš tikrųjų dabar ypač kai vasara, tai aš žinokit, nesu patenkinta savo išvaizdą, kaip aš atrodau. Tai norisi tikrai numesti to svorio, nes kažkaip kai taip karšta būna ir apsirengti nėra ką atrodo, niekas netinka, čia tie lašiniai iššokę, pilvas atsikišęs, tikrai labai erzina. Tai reikia jau rimtai susiimti ir numesti to svorio. Tai nuo šiandienos pradėsiu skaičiuoti kalorijas ir laikyti tokią tvarkingą mitybą, mažiau tų nuklydimų, to greito maisto vengti. Aišku, vasarą labai sunku, kai išvažiuojame kažkur, tai būna ne namuose valgome. Jeigu netoli kažkur tai išvažiuojame, tai būna, kad grįžtame namuose, pavalgome, bet žinot, vasarą daugiau tikrai tų nuklydimų būna, tų ne namuose valgymų. Praeitą savaitę ir sporto mažai buvo, mažai to fizinio aktyvumo. Keletą kartų tik tai į džimą nuvažiavau, gal porą ir 3 kartus padariau dar kardio namuose. Tai jau nuo šiandienos susiimu rimtai, griežtai, jau reikia save kontroliuoti, reikia numesti to svorio, nesakau, ilgą laiką jau tas pats skaičiukas. Tai šiandieną pradedu skaičiuoti kalorijas, grįžtu į sportą 4-5 kartai per savaitę džimas ir papildomą dar kardio pridedu, nes džime aš darau tik tai 20 minučių ant ėjimo takelio, tai plus dar kardio papildomai namuose padaryti arba išeiti pasivaikščioti. Ir mityba, kad būtų tvarkinga, kad vengti to greito maisto, vengti saldumynų, skanumynų. Aišku, retkarčiais galima pasimėgauti, bet su saiku.
Ir ką, ir žiūrėsime, kaip čia man seksis šią savaičiukę, bet jau reikia tikrai susiimti. Kaip jums, pavyzdžiui, sekasi mesti vasarą svorį, irgi sunku mesti svorį ar ne? Ar laikote savo to režimo be jokių nuklydimų ir puikiai krenta svoris? Man tai sakau, čia nelabai sekasi dabar. Tai užteks pliurpti, einu darytis pusrytukus, pusrytukams kaip visada kiaušiniai bus. Ir papusryčiausiu ir vėliau važiuosiu į džymą. Pusrytukams kepti kiaušiniai, tai dar šiek tiek baltymų įpyliau. Avokadas, neturiu duonytės, tai vietoj duonytės grikiai. Tai tokie mano pusrytukai. Dabar pasiskaičiavau savo kalorijų deficitą, koks turėtų būti norint numesti svorio. Tai pagal šiandienos duomenis, pagal svorį, pagal fizinį aktyvumą. Tai pavyzdžiui, norint išlaikyti man esamą dabar svorį, kad nekristų svoris, tiesiog palaikymo kalorijos mano yra 2229 kalorijos. Vidutiniškai, kad numesti svorio per savaitę maždaug 250 gramų, tai yra toksai lengvas kalorijų deficitas, 1979 kalorijos. Ir per savaitę norint numesti maždaug pusę kilogramo, 500 gramų, turėčiau suvartoti 1729 kalorijas, tai aš renkuosi šitą kalorijų deficitą, tai mano kalorijų deficitas bus minus 500 kalorijų. Ir makro pagal mano fizinį aktyvumą, pagal mano duomenis, pagal mano svorį, angliavandenių turėčiau suvartoti per dieną 130 gramų, riebalų apie 70 gramų ir baltymų 150 gramų. Tai pirmiausia ir svarbiausia, tai susifokusuoju aš į baltymus, kad būtinai surinkčiau pakankamai baltymų per dieną. O angliavandeniai, riebalai, tai maždaug taip užmetu akį, kiek aš ten jų suvartoju, bet taip labai nesifokusuoju. Ir apie angliavandenius. Kažkada esu pasakojusi vloge, kad būdavo suvartojau aš mažiau nei 100 gramų angliavandenių ir po kurio laiko tikrai pajutau energijos trūkumą, nuovargį. Labai jautėsi, kad mažai aš jų suvartoju, nes vis tiek sportuoju su svoriais, reikia energijos, tai kas angliavandeniai ir yra energija, padidina energiją jie. Tai kai padidinau angliavandenius, suvartodavau daugiau nei 100 gramų per dieną, iš karto pasijautė, kad padidėjo energija, daugiau jėgų, sumažėjo nuovargis, tai dabar stengsiuosi tikrai bent virš 100 suvartoti angliavandenių, kad nesijaustų tas toksai nuovargis ir jėgų trūkumas. Tai galbūt susifokusuosiu dar į angliavandenius, šiek tiek pastebėsiu, kiek aš jų suvartoju per dieną. Angliavandeniai labai svarbus, nes mums suteikia energijos, jėgų, ištvermės, o ypač sportuojant su svoriais, būtinai reikia suvartoti pakankamai angliavandenių. Dauguma ten metant svorį tikrai labai sumažina tuos angliavandenius, kiti net būna atsisako jų. Tai nėra labai gerai, iš karto, sakau, pasijaučia ant energijos, ant nuovargio. Baltymai, kuo labai svarbus tie baltymai? Baltymai, jie suteikia daugiau sotumo, mums ilgiau išliekame sotus. Ir baltymai tai statybinė medžiaga mūsų raumenims, palaikyti raumenų funkcionavimą, augti raumenims, nes metant svorį mes neišvengiame to, būdami kalorijų deficite, kad raumenys nyksta.
Mažėja tai, kad išlaikytume mes tuos raumenis, būtinai reikia jų pakankamai suvartoti metant svorį ir nebūtinai metant svorį reikia būtinai suvartoti pakankamai tų baltymų. Kuo svarbus tas raumeninės masės palaikymas, auginimas, tai aišku, senatvėje mes neišvengiame tos raumeninės masės mažėjimo, kažkur tai nuo 30, nuo 35 metų mūsų raumeninė masė mažėja. Tai būtina ją palaikyti ir auginti. Ir kuo didesnė raumeninė masė, tuo greitesnė medžiagų apykaita ir taipogi pagreitina tą riebalinio audinio mažėjimą, greičiau tirpsta riebaliukai, kai kuo daugiau raumenų turime. Tai labai svarbu pakankamai suvartoti baltymų per dieną, būtinai įtraukti į tą savo mitybą baltymus, augalinius ar gyvūninės kilmės. Čia jau pagal pasirinkimą, kas kaip maitinasi, kas ką mėgsta, būna kiti žmonės ten veganai, vegetarai, mažiau tos mėsos valgo, bet tada reiktų surinkti iš augalinės mitybos, o aišku, savaime suprantama, kad mes daugiau tų baltymų gauname iš gyvulinės kilmės baltymų. Geriau pasisavina mūsų organizmas. Riebalų taipogi nereiktų vengti metant svorį, kiti atsisako, to tikrai nereiktų daryti, nes riebalai labai svarbus mūsų hormoniniai sistemai ir funkcionavimui. Tai ypač vyresnėme amžiuje labai svarbu suvartoti pakankamai tų riebalų, nes vis tiek ir perimenopauzės laikotarpis, ir menopauzės laikotarpis, jau ta hormonų sistema jau ir taip išsireguliuoja. Tai būtina ten įtraukti į savo mitybą tuos geruosius riebalus, kaip ir avokadas, riešutai, alyvuogių aliejus, sėklos įvairios. Tai va, tai tie visi makroelementai tikrai labai svarbus ir jie turi būti visi mityboje, nors ir metame svorį, kad mūsų organizmas normaliai funkcionuotų ir kad būtume sveiki. Pietukams turiu dar likusių vištienos kotletukų porą, tai verdu jau ryžius, pasidarysiu saločiukių, pomidoriukas, agurkas ir bus tokie pietukai. Papietavom ir dabar čilinam lauke, tai galvoju reikia pasideginti, šiandieną labai karšta, bet nežinau, kiek aš čia išgulėsiu ant tos saulės, arba reikės slėptis pavėsyje. Žiauriai karšta. Galvoju, tos stogėlės reikia pasinaudoti tą progą, kai turiu daugiau laiko pasideginti. Tai tuo pačiu paskaitysiu knygą šią naują, jau pradėjau skaityti, bet dar nedaug perskaičiau. Tai prašėte manęs pasidalinti, kai perskaitysiu, ar tikrai labai gera knyga šita, nes daug kas rekomenduoja ją įsigyti ir perskaityti. Tai dar nedaug perskaičiau, bet žinokit, tikrai patinka. Pradžia gera, žiūrėsim kaip toliau bus, bet manau, kad bus tikrai labai gera knyga, įdomi. Tai va, pasideginsiu, tuo pačiu paskaitysiu, pačilinsiu. Ir vėliau reikės eiti padaryti kardio, nes šiandieną džime tik tai su svoriais pasportavau, tai kardio nedariau, tai padarysiu namuose kardio. O dabar pačilinsiu, pasikaitinsiu, norisi to įdegio vasarą. Ir ta vasara jau į pabaigą eina, greitai baigsis. Tai reikia pasidžiaugti gerais karštais orais. Laikas užkandukui. Tai užkandukui pasidarysiu jogurtą, šitą vanilės skonį su šilauogėmis. Einu padaryti kardio, tai manau, kad kokią gal 40 minučių ar valandžiukę
paeisiu ant ėjimo takelio. Dabar, kai gavau dovanų šitai takelį, tai žinokit, tokia motyvacija yra daryti tą kardio kiekvieną dieną. Nes ant to dviračio ten pusvalandį galima, bet jeigu kokią valandą minti, tai po to užpakalį skauda. Arba reikia įsigyti, žinot, tuos dviratininko šortus su paminkštinimu, tai tada galima ir valandą minti. Oi, juokas juokais. Nu ką, reikia parinkti žingsniukų. Gaminsiu dabar vakarienę, tai turiu užsimarinavusi vištienos krūtinėlės gabaliukų. Kaip visada aš marinuoju su jogurtu, garstyčių šiek tiek dedu, prieskoniukų visokių. Tai pasidarysiu tokias saločiukės. Išsikepsiu karšto oro gruzdintuvėje vištieną. Dėsiu salotų, pomidorą, agurką. Avokado šiek tiek turiu, ožkos sūrio dėsiu šito su česnakais ir žolelėmis šiek tiek dėl skonio tokio, kad priduotų. Ir dėsiu lęšių, rudųjų lęšių. Ir bus tokios labai skanios saločiukės. Bus baltyminė vakarienė, nes vištienos krūtinėlė turi baltymų nemažai. Lęšiai taipogi turi baltymų, tai augaliniai baltymai. Tai 100 gramų yra 6,1 gramų baltymų. Tai papildomi baltymai. Ožkos sūris taipogi turi šiek tiek baltymų. Ir aišku, čia gerieji riebalai, avokadas gerieji riebalai. Ir citrinpipirių užbarstysiu. Ir viskas. Ir bus tokios saločiukės. Alyvuogių aliejaus jau nepilsiu nieko, nes avokadas gerieji riebalai. Ir ožkos sūris, tai užteks tų riebaliukų iš šitų produktų. Tai va, einu kepti vištieną karšto oro gruzdintuvėje. Pasiruošiau saločiukės, susismulkinau viską. Agurkas, pomidorai, avokadas, ožkos sūris, lęšiai, aisbergo salotos ir laukiu, kol vištiena šiek tiek atvės. Susismulkinsiu, sudėsiu ir galvoju šiek tiek šito padažiuko balzamiko su apelsinų skoniu įpilsiu. Nėra jis labai kaloringas, 10 gramų, 26 kažkur kalorijos. Tai šiek tiek uždėsiu, labai skanu ant salotų šitas balzamikas. Lidle kažkada pirkau. Man atrodo, kai buvo italų savaitė, labai skanus ant salotų. Šiek tiek užsidėti. Dabar uždengsiu dangčiu ir gerai išpurtysiu. Tada salotos tokios būna sultingos, skanios. Taigi, pažiūrėkime, kaip čia man šiandieną sekėsi su tuo kalorijų deficitu. Tai šiandieną surinkau 1735 kalorijas, angliavandenių 141 gramas, riebalų 67 gramai ir baltymų 146 gramai. Tai, sakyčiau, puikiai praėjo diena. Kalorijų deficitas išlaikytas, neviršytas, gera pradžia. Tai stengsiuosi dabar kiekvieną dieną skaičiuoti kalorijas, pasižiūrėti, kiek aš čia suvartoju tų kalorijų. Ir po savaičiukės pažiūrėsime, kokie rezultatai bus. Ar nukris svoris, ar nenukris. Šiaip tai labai užsimotyvavusi tokia esu. Žinot, kaip būna pačioj pradžioj labai didelė ta motyvacija, tas užsidegimas toksai. Nu, bet jau tikrai, sakau, jau reikia rimtai susijimti ir
numesti tą svorį, nes tikrai nekaip jaučiuosi, nesu patenkinta taip, kaip atrodau. Tai šitą vlogą manau, kad ir užbaigsiu ties čia, jau ir taip 2 dienų vlogas, tai nenoriu, kad gautųsi labai ilgas. Tai noriu padėkoti, kad žiūrite mano vlogus, pakomentuojate, paspaudžiate patinka ir atsisveikinu ir susimatysime naujame mano vloge.